mūsų biblioteką, nuo senosios iki dabartinės tų skaičių matė visokių. Aukštaitijos mat sostinė, man vadinamės Mandrus esamo, o biblioteka švenč 95-metį. Čia važiuoji, važiuoji visokie neregėti žmonės. Į mokslinį, kai čia visokie šokai, dainuoji, išnek baisi mandriai, vaizduoji baisi neprasci. Į baisi pasipuošė, kožun su savo manierą, kožun skitoks. Tik mes tik tas duris atidarom, užeikit, užeikit, prašom, prašom, baisi malonai. Nu, kaip pasakyti, to kviet, Panevėžį, kur čia vis turėm suveit, susibūt, švest, kalbėtis, apkalbėti, dažnai suprantam, gražiai apkalbėti, dažniausiai norės, taip apkalbėti, ką nors gražiai, kad čia viskas daro. Nu, va, nu, bet šiandien, kad atvažiavo žmonės, neregėti tiesiog žudoms reikals. Piliakalnis atsivežė, klausykit, beržai jiems čia auga gražums, pasamdytų piliakalnį nėra lyg baisaus, nu, mano medinių kaimą iki pat Panevėžė, čia nesutiks tokių. Nu, to kapot mūsų tokį vagrojimkį karašlėk. Nu, bet koks būkėt tu svečiu atvažiavo. Jėzus prisivežė į knygų, į kokių tik plokštelį, kokių tik plastinkų, į kokių tik kalendorį įsilaidė. Bet atsivežė Veroniko, dėtos Veronikos, kaip mes pažiūrėjome. Kaip jūs uždainuojat, mes žliungiam per televizorius, jų matydami baisiaus, neįnam vaip, neužmėgam tablėts, gerintis, jūs liekam, kribels ryjam per naktį. Nu, žodžiai, jūs žiūrėt, kalbis baisi garsi, čia kompozitorsi mūsų Lionė Lapinskinė, baisi pagarbau, Panevėžį Laičių klips, žinai, aš vis Lionės klausim, Lionėkį prašyti, aš taip garaštę, žinai, tokiu tamse, tai Lionė vis lavin mani. Nu, žodžiai, atvažiavo tai kompanija, kur mums išlavins, bet svarbiausia, kad laukia mes čia kalėdų, baisi toms mets, kaip sakė, laukia to šviesos patekant, o jie cipski, kokie paukšteliai, jie visok parasas. Pagalvok, kas čia par tą kategoriją žmonių, kad anžiūnė pavasas. Nu, tai pradėkit šilbėti jums šiandien, dabar mes labai norėm jūsų išgirsti. Va, tai žodžiu, po biskutukų pačiulbė tokia aukštai tie panevėžiškė, nuo medinių kaimo, nuo Vileišinės krašto, kaip sako, iš visai viski tokios kitos lietuvukės, iš kito krašto. Nu, o dar būkit pagarbyti visiems labų vakarukų, brangiausias lūgų, tie dziukuliai mėliausi. Ir aišku, labai džiaugiamės, mislinam, kad čia ne vien tik dziukučiai atėjo, bet atėjo ir daug kitokių panevėžo žmonių šviesų, kad nu, gal šitais metais norit biski kitokio šnektukės paklausyt, nu, pabūt su mum, aišku, neabejojam, kad ir mūs garbingi, gražūs sveteliai jūs čia atviliojai. Jaučiam, jaučiam, kas jūs galvoj, nemislykit. Tai va, tai pirmiausia, ilgai daug čieso ir jūs netintama ir viskų jau norėtau ir pristatyt garbingus svetelius. Alvyra jau, kaip sakė, kūtį Alvyra, Alvyra Dzūkijoje būta, kaip iš pypkės, kaip pas mus Alvyra. Tai va, jau gerbiamų Veronikų, Lietuvos nacionalinės premijos laureatį, o aš dar pridėt norėtau pacų gražiausių, net ir Donelaičio metuose pranokusių Lakštingalų nuo Kapčiamiesčio norėtau pristatyti, nu tai pasitikim dar, sikirtu. O šitas Žitkauckų vaikas irgi nuo Kapčiamiesčio, nuo paties piečiausio, beveik nuo paties piečiausio, pastaisau, ba, žinau, kad jis iš Varanos yra ir mergaičių rodos bernukų ateisiu, tai paskui užširs ant manį, sakys, jį Varanos rajonį kažkokis yra kaimukas pas piečiausias. Bet Kapčiamiestis irgi jau iš tų tokių tolimiausio, ne, dzūkų jau kraštukų. Ir tokį, kuo jinai, kur niekur kitur nėjo, in Varanų, tai visi važuojat grybauti ir visko, ale jūs nuvažuokit į Kapčiamiestį pagrybauti, o tie pamatysit, kas tie auga. Tai va, šitas Juožas Žiskauckas, pasirodyk dar rozų. Tai čia su juoj sudėjus irgi būna kartais sudėtinga. Nu, tokis užkietėjis dziukas, kad dar tikrai tokio nematiau. Daug metų Vilniun gyvena, bet jis, nu, gyvena.
dar ir Vilniaus asociacijos Vilniaus dziukuliai pirmininkas, tai dar va jis kaip magnetukas tuos Vilniaus dziukučius ir pritraukė visokius ranginius ir pamačina ir dar ne tik dziukučiam, žodžiu, tokis, nu, ščyras vyrukas, Žitkauckas. Na va, ir dar sykiu dar turim pasdžiaugti naujų malonių gražių pažinčių su kompozitorum, ne su bet kuo, o jau turėjot progos paklausyt muzikos jos. Saulius Labanauskas, Saulius Spindi, jis tikrai... Va, tai šitiep jau možna sakyt, kad mielus brangius svetelius, kaip ir pristatiau, nu teisingai Elvirutė sakė, kad va, in jūs žūro piliakalnis labai gražus. Va, tai vėlgi įdomus dalykas. Dauguma tai jau žino visi, nu jau Merkinės piliakalnis, piliakalnis Merkinės ir Merkinės. O at Juozulė, ačiū tau, kad tu atsiuntei šitų fotografijų irgi užkietėjusio dziukučio, katro ir fotografijos dziukų kalendorų nėra sudėtos ir neišeikit kalendorus, nenuspirki dovanom ar kokiom kalėdom ar kūne juokas celaidinys, oho, ir atvežėjim patį Panevežį. Tai dar apie išnekėsim, nemislykit. Tai va, o čia yra Rudaminos piliakalnis, va, Lazdijų rajono, oi, graži vieta, būtinai vasarų nuvažuokit, aplankykit ir užlipkit, jeigu nebuvot, in visus tuos kalnukus, kad jūs matot fotografijom. Tai va, tai dar tadu, daug jau mes to čieso netimdami, vis dėlto šitų renginukų organizavom kartu ir su Lietuvių kalbos draugijos Panevėžio skyrum, nu tai noriu mūsų pirmininkį Birutį Gobelinį žodelio tarsi pakvies, prašau. Susirinkusiems, labas vakaras, garbiesiems svečiams. Dar visai neseniai Lietuvoj buvo tarmių metai. Dabar baigėsi šiemetiniai lietuvių kalbos kultūros metai. Bet juk kuo žinam mums, a žemaičiau, a dzūkau, a suvalkiečiau, a aukštaičiau, mūsų tarmė ir pati gražiausi, pati kultūringiausi. Ir mes tuos tarmės žemaitė nevadinam tarmių, vadinam kalbą, mūsų kalbą, o kaip dzūką savo tarmių vadin? Žinoma, kad kalba. Šnekta, šneka. Polka. Bet kaip išreisim Lionelį savo gramatikų, tai mes su žemaičiais būsim vienonai lemtos. Puiku. Tai lietuvių kalbos draugijos vardu galim tik pasidžiaugti, kad Panevėžį gyvuoja ir dzūkai. Ir atėjom, žinoma, paklausyti tos gražios dzūkiškos šnektos, kalbos, tarmės, pasidžiaugti jūsų darbais, jūsų kūryba ir palinkėti sėkmės. Mes turbūt ir Lietuvos sostiniai Vilniui vienuose rūmuose, mokytojų namuose renkasi ir žemaičiai, ir dzūkai. Tai čia Gabrielės Petkevičaitės bitės bibliotekoje irgi visi randa prieglobstį. Taigi draugaukime visi kartu ir nepamirškime savo kalbos šnektos tarmės. Birutė, mieliausia, dėkui, baisiausia, kad jau tu su savo tokiu gražu mus pamaloninant su šnektuki pagerbiai. Nu, o dar jau einam prie mūsų reikalų. Prie to, ko mes susirinkom, va, tų plakatų, tai jau kaip matėt ir per ten Facebook'e indėta, ir jau visokiuose kitokiuose, tose jau žinot, internetuose ir visur kitur, nu tai jau aišku, kų mes tai šiandien darysim. Tai pirmiausia, tada jau gal tokiam irgi nusteikimui gerasniam, norim paprašys jau, kad pačiulbėtų gražai mums kapšiamės šio Lakštingalukėje, gerbiama Veronika. Norim jų ir balsų, paprašom. Ja vakarinė žvaigždė, ale visų dangų išvaikščių. Ja visų dangų išvaikščiojo prie gvienoriui apsisto.
Jėvai mėnulia, vai tėvulia, tai aš nedien, tai dėl ta. Ja, tai aš nedien, tai dėl ta. Ir dar mažum kas skubinoties nematėt, koridorum buvo, va, dar jaučiasas ir apie šitų kalendorų dzūkų pašnekėt. Va. Pas kalendorus pasaulio istorijon, kuris yra dzūkų kalendorus. O, tai va, iki šiol tokio nebūtų. Ir žinau, kad ir pas mūsų dzūkijon, kap kuriai miesteliai, kap kuriai kaimai arba rajonai turėjo savo krašto kalendorus arba kalendorukus, daugiau tokias kaip knygas. Ir aš norėjau sudėti rozu ir kad tai būtų ir biskai kaip ir tose knygose būna. Bet tos knygos tai yra ne tokios praktiškos, atsiversi padėti lansino, nei tu paskabysi, nei nieko. Ir kartu, kad tai būtų praktiškas. Va, pasimė, va, tu tarp pustilo kirvai labai gražiai ir karo. Ir karo kabinai, ir kitam parodys. Ir tai yra, tai šitas kalendorius yra rozu tokias ir praktiškas, ir kultūriškai, švietėjiškai, jisai, mislinu, kad yra aktualus. 12 mėnesių, ir dabar, jeigu, aš sakau, te, apie šitų kalendorių možno labai ilgai šnekėti. Tai yra 365 dienas. Bet šit tiek mes neturim čia, o šiandien kas tiek išnekėtum, tai kas insigysit jį, tai galėsit patys su juo šnekėtis. Tai aš labai trumpai, čia yra 12 mėnesių, yra 13 Vytauto Daraškevičiaus patigrapijų meniškų. Viena čia. Toliau yra 225 patys dzūkiškiausi žodžiai, kad jie neturi nieko bendro su jokiom kitom kalbom išskyrus lietuvių. Nes tai kiti sako, kokia toj tarmė, tai vienas žodis įsiverstas ir iš lenkų kalbos, kitas iš gudų, trečias iš rusų, tai tokia ir jūs tarmė. A, ne. Mes turime labai daug gražų žodžių, kad jie nieko neturi su tom kalbom bendro. Taigi čia yra 225 žodžiai. Ir tie žodžiai yra pateikti rozu ir bendrinė kalbų. Toliau yra skyrius, kur suminėta dzūkų jubiliatai. Atsiprašau, Juozulė, tai gal dar žinai prie to pačies, kad va su tais žodžiais. Tai dar čia ne tiek, kad va vienas Juozukas paėmė ir surašė tuos žodžius. Oho, mokslų daktarė Lietuvių kalbos instituto ir gestutė, neskauskaitė. Ir gestutė dzūkė juos įsutikrino. Yra dvi dzūkės, kurios ačiū Dievui labai rūpinasi dzūkų tarmė ir visur aš sakau, kad tai yra. Man atrodo, tai yra dzūkų šnektos konstitucija. Ir jei jau kap jos pasako, tai man yra šventas dalykas. Nes daug kas apie tarmį mislina, tos rašybos kapo tokios ir nėra, nu, lyg tai nėra. Bet jau po viską jinai formuojasi, kap užrašy žodį, kad būtų aišku. Bet kiekvienas savo bando tų gramatikų sukurti. Tai aš, man tai tie, kurie savo bando sukurti, tai gul savo ir kūra, bet tai gul niekam nerodo. Nes jie tik tai maišą atsiesinėša, o to šitos dvi moteriškės merginos, Asta Leskauskaitė ir Vilija Ragaišienė Lazauskaitė, jos yra tiesiog anuolai. Tai jubiliatai yra 332 pavardės dzūkų, kad reikia kitais metais švysti savo jubiliejus. Arba mes už juos švysim. Ir man patiam buvo atradimas, kad Alytaus rajone, Primiroslovo buvusiam dvare, gimė 1830-31 metų vienas sukilimo vadų Simonas Konarskas.
Tai su dzūkais netep labai jau... Nu, Čiurlionis ir Snauskas, du garsiausiai kompozitoriai būtų dzūkai. Dar yra vienas labai garsus, apie kurį, man atrodo, mes į to jau nerašysim ir pritrauksim. Toliau, yra 12 patrovų receptų indėtam. Ir čia vėl, kaip su žodžiais Astelės Kauskaitė, čia man ant alko atėjo viena žinomiausių Lietuvos, turbūt, kad gal ne viena žinomiausių, bet gal vienintelė. Kuri žino apie visus visų regionų patrovas, tai etnologė Nijolė Marcinkevičinė. Dzūkė yra nuo Varėnos rajono. Tai čia 12 yra tų patrovų. Tai ir tadu ranginiai, kur možna nueit, kur možna pamatyti, možnės kitais metais. Aha, ar neširsiu, kad viskai vėl pertrauksiu, o to Nijolė, aha, čia juosas matot rankas, ne bet kokių kompanijų ir gilintų kalendorų. To Nijolė Marcinkevičienė, Vilnių liaudės kultūros centrai dirba, net apsa moteriška. Dabar nacionalinė. A, jau, nu tai va vardu, jau kaip pamainė, viskas dėkui, bet va, žodžiu specialistų, tokių rimtų apžiūrėta, oi, čia kalendorų. Dar gali, kam nors gali būti, kad rasite šitam dzūkų kalendorium tarp tų pavardžių inrašytų, pavyzdžiui, kokį karo lydiniai, kur reiškia druskininkų fizkultūro šito parko įkūrėjų. Ir kas labai jau žinot biografijų, sakysit, o taip, tai čia prie ko jis nei dzūkas, nei kū. Bet o tai kas būtų, jeigu druskininkai, jei netus parkas? Tai čia yra ir tie žmonės, katriai dzūkijon gyveno ir dzūkijon yra palikti į pėdsakų. Arba pavyzdžiui, poetas Anzelmas Matutis. Turbūt beveik visi jau pamiršo, kad jis yra gimis Marijampolės. Bet tai, kad jisai Alitun gyveno, kad jis dirbo mokytoju, kad jis Varėnos rajone prie Krūnios reiškia, turėjo dravį, kad jo sūnus Vytautas irgi poetas ne pro kursų valkietiškai neprašneka, o dzūkiškai šneka tepka pirmes va, su Veroniku ir su Lionį reiškia. Tai kaip tokio žmogaus neindėjęs? Tai va, dabar kas man dar labai, ko man norėjusi šitoj kalendorų parodyti? Kaip matot, viskas prasideda tokiu miestu kaip Vilnių. Pykit, nepykit aukštaičiai, bet Vilnius buvo, yra ir bus dzūkų miestas. Ir baigiam dar vienu Lietuvos buvusiu sostinį, čia jau buvusiu sostinį, Trakais. Tai kuris Lietuvos, iš Lietuvos regionų šitiek turi tokių svarbių miestų? Tai norėjus parodyti, kad Dzūkija nėra Lazdijų, Alytaus, Varėnos ir Druskininkų savivaldybės, kad Dzūkija yra gerokai didesnė. Ir Dzūkija nesbaigė už Kapčiamiesčio pavažavus 12 km, bet Dzūkija eina už Lenkijos dabartinės sienos, Punskas, Einai, Suvalkai, jeigu tie visi šnekėtų lietuviškai, tai tie oi kaip tai būtų. Punskas iš viso yra ne tik dzūkų, bet ir lietuvių patriotizmo sostinė, galima sakyti, nes tie visi turėtų nuvažiuoti, pasižiūrėti, kaip atrodo tikras lietuvis patriotas. Pažiūrėkim į kitų pusį, ir dabartinį Baltarusijų, Gervėčiai, Pelėsa, tai irgi dzūkai. Tai aš norėjau, kad šitus kalendorus praplėstų ne tik dzūko žinias, bet kartu ir kitų regionų. Tai dėl to... Tokių, vienu žodžiu, tokių dzūkijos kitokį suvokimų, kad formuotų. Cikrų suvokimų. Man svarbiausia parodyti cikrų dzūkijos suvokimų. Ne tuoj pat siauriausiai prasme. Aišku. Nu va, tai vienu žodžiu labai mes jau dzūkučiai visi laimingi ir džiaugiamės jau šitokiu laidiniu ir jau tik tai žymėkis, tik kokiu kortukiu ar ko ieškokis, kad jau būtų ir kitie metam tas kalendorus ir jau būtinai šitų mintį tysk, būtinai. Tai dėkui ko gero jau, jeigu apie tų kalendorų, nu o dar jau daug šnekėjom, gerbiamą Veroniką, norime jūsų dar kalso. Tai aš dar pratesdama tų mintį. Noriu pasakyti, kad dzūkai, dabar giriamės, tai jau giriamės iki galo, dzūkai apskritai labai šaunų žmonės buvo. Žiūrėkit, buvo jau Dzūkijos geras gabalas, va kapsikis dabar šimtmetis yra ir tam Lietuvos šimtmetį buvo atplėštas
Vilnius, Vilniaus kraštas, pusė Dzūkijos. Ir aš žinau, kad senieji marcinkoniškiai šnekėdavo, kad viena pusė marcinkonių per upį buvo Lenkuosna jau tuose, o kita mūsuose. Ir kad kaip susišnekėdavo giminės ir šitie kaimynai, dainuodami, žinokit. Tai sako, ateina prie gubės ir šaukia, Marytė, Marytė, tralelia, jūsų anūtė, gimė sunaitis, oplelia, ir va, ten, aš nekabuvo. Bet aš tik norėtau kartu su jumis, nes aš dažnai dainuoju tą dainą, padainuoti būtent to laikmečio dainą sukurtą. Ja dainuodavo mano tėvukas, jis dainuodavo mano vaikam. Ir man ta daina, jinai labai paplitus po visą Lietuvą, bet kadangi ir visokio melodijom ir visokiais žodžiais, bet kadangi tai dainuodavo mano tėvukas, tai aš tą labai gerai įsidėmėjau. Tai čia yra lopšinė. Aš norėtau, kad jūs man ją patalpininkautumėt. Nesvarbu, jeigu aš nemokat žodžių, tai bent pakartojimus. Mik sūnelė mano brangus, merkabėja kelas, žiauriai žiūri priešo akys, ink tavo lopšelį. Žiauriai žiūri priešo akys, ink tavo lopšelį. Tavo tėvas narsus buvo, tėvynę mylėjo. Ir už pilį Gedimino galėdalę padėjo. Ir už pilį Gedimino galėdalę padėjo. Užauksi, būsi narsus, stiprus ir galingas, savo priešama būsi baisus, vargšama gailestingas. Savo priešam būsi baisus, vargšama gailestingas. Jei tu pilį Gedimino, kuomet atvaduosi, tėvo kapą su trispalve vėliava papuoši. Tėvo kapą su trispalve vėliava papuoši. Aš tau kardą išvarysiu, žirgą pabalanosiu. Tavo brangų sūnelį, tėvynę jaukosiu. Tavo brangų sūnelį, tėvynę jaukosiu. Šita daina mums primena ir mūsų tautos, ir Dzūkijos, kaip gerbiama Veronika sakė, istorijų. Ir kadangi pasitiksim greitai kitus metus neįlinės mūsų brangiai šalukiai lietuvėlai, tai tikrai labai buvo tiek ant dušos gera, gražu paklausyti. Nu va, o dar norėtau dar paklausti jūs čia visų salėje susirinkusių. Nu, vienas, yra vienas kitas dziukutis ar dziukutėje, kad pažįstam, bet yra, matom, kad dar ko gero nepažįstamų. Nugi imkim, paskvolikim, pakelkim rankas, kad visi matyt, kiek čia mūsų. O, nu va, vis tiek yra. O, gerai, gerai, ačiū. Ačiū baisiai, paslojam, paslojam. O šitas klausimas buvo irgi neatsitiktinis, bet aš žinom, kada yra dziukutių, tai kas iš darbo pabėg, žinot, jei viršininkai griežčiai, iš aiščiesais, viskų, tai ne visi galėjo išeiti, tai tikimės, kad mažom kadu daugiau čia bus, kur susirinks su veis. Tai va, o apie dziukutius jau viešnieku, bet dar bus greitai va kita gerbiamos Veronikos daina.
ir tie jau antra, mūsų vienas dar irgi iš tikslųjų apie kalendorų pašnekėjom, ale šitie garbingi svečiai atvežė dar ir plokštelį, oho, kaip jį pavadyta, vai tu girala, čistai dzūkiškai, jau nieko nepridėsi, va. Ir čia ton plokštelėn jau yra irgi Zalanskas tokis jau minimas ir viskų, tai gerbiame Veronika, jūs tikra, irgi dar apie tų žmogų galit kų pasakyti mums, ar ne? Žodį apie prašom, jau gerai. Pirmų rostą aš kaip Zalanskų pamatėjau universiteto didžion salė, buvo atvažiavę iš Mardasavo ansamblis, tokia smagus labai, ir jau amžinatėl senapilin išėjęs Antanas Šurna, toks aktorius, kuris vaidino Nerkumantą, sėdi šalia manęs, ir, nu, tinais dainuoja visi viskų, ir sako, lietus dėdulis kaip šventas. Sėdi tokia žmogucis, juodų kostiumų, raudonų šalikų taip gražiai apsivyniojais, ir kaip išėjo dainuots, tai te rankas už nugaros susidėjus, nu, matos, kad jis tik tai turi tose rankose, ir jau kapatėjo tokia vieta, aš dabar tų dainų padainuosiu, tai jis įsitraukė baltų skepetaitį ir pradėjo mosuots. Nu, ten ton dainom buvo tokį žodį, aš dar tų dainų padainuosiu, bet tai buvo man tokia įsimintina daina, aš tikrai ją beveik išmokau tuoj pat. Tai buvo prieš kokius beveik 40, gal 5 metus kurti dar, tai dievuliau mano nei jokių magnetofonų. Tada Tautosakos institute važiuodavom į ekspedicijas ir jeigu nueini kur nors, kokios nors dainos susirašyti, tai tusgi tokias dėdėlis, tus tokia dėžė, pakelti sunku. Tai atsimenu mano tokia pažįstama aukšta ūgė Laima, amžinatilis jau Anapilin išajus. Tai pirštus suka ir tada siktaistus magnetofonas rašo. Oi, tai va. O daina štai kokia. Bazalanskas dainuodavo labai vyriškas dainas. Nu, jis toks nedickas žmogus buvo, labai gražiai išnekėdavo, labai mėgdavo svečius, labai mėgdavo dainuot ir labai gražių ir tokių retų dainų mokėjo. Mokėjosi ir nepaprastai senų giesmių, bet visko visų vakarų išdainuosi. Bėkia žirgelė, bėkia baralė, tai bėkia žirgelė be valandumėlio. Galit pritarts. Tai bėkia žirgelė be valandumėlio. O kam dabėgsit sravunių upelį, susitokę žirgelę nori pailsėsia. Susitokę žirgelę nori pailsės. Per dvarų jojau ir vatoj skuskelė, skuskelė mūjau, nekaisyk saulalą mano veidelio. Nekaisyk saulalą mano leidę. Zivino mani giminėlė, ku graži, ku puiki mano mergelė. Ku graži, ku puiki mano mergelė. Nezivykite mani giminėlės, valalė naugineta pas mocinėlį, valalė naugineta pas mocinėlį. Ačiū. Nu, čia baisiai gražai padainavot, pagėdojot, jau jau tikrai tiek visi. Nu, už Zalanską ko gero sunkiai, kas be gražiau pagėdojot. Po teisybė išnekant, tai aš jokiausi va ir Saulio ir tai aš, vienintelį dainininką, ką aš, manau, moku pamėgdžioti, tai būtent Zalanską. Na, tai labai smagu. Sakiau, kai visai nusensiu, tai tada eisiu radijon
Ir dar dainuosit. Labai gerai, mes klausysim tikrai tada. Tai va, nu ir dar kad su tuoj plokštelį atsitiko, va, jei, va, gerbiama Veronika matė, tas girdėt visi, ką pasakoj, kad kitant literatūros tautosakos institutį tokia puška atsidėlė buvo, kad toj draugės lupo. O va, atėjai, matot, gerbiama Veronika, per 40 gerų metų, kad viskas pasiai su techniku, su viskuo ant kitų gyvenimų. Tai dar gal tada tegu šnekas jau Juozukas su Saulium, kap čia vyrai mėly atsitiko, kad jūs tą kompaniją susmetėt tą būdų. O atsitiko tai šitiep. Čia Lionė jau minėjo apie Vilniaus Zukulius, kas yra, labai trumpai, kas yra Vilniaus Zukuliai. Ir dabar tai yra tiesiog asociacija Vilniaus Zukuliai, bet yra ir mūsų ansamblis, kuris irgi tiek vadinas Vilniaus Zukuliai. Ir kažkodų tai ir tos valdiškas pavadinimas ir buvo asociacija, folkloro ansamblis Vilniaus Zukuliai. Bet kada aš perdavė man to juridinio vairų, tada aš pamislinau, kad viski per mažai to vien folkloro ansamblio. Folkloro ansamblis viena dalis savo gyvenimo, o antra dalis turi būti dzūkiškos kultūros sklaida, leidyba, visokie renginiai Vilniun ir ne tik Vilniun, bet po visų dzūkijų. Tai ir šitie metai znočina tokių mūsų labai gerų pradžių. Tai dzūkų kalendorius pirmas mūsų leidinys ir kompaktinė plokštelė, Vaitų Girala, yra antras leidinys mūsų išlaisęs leidinys. Beje, tai visiškai šviežas, šviežu. Vakar vakare jis tik tai atkeliavo iš gamyklos, iš boto. Ir, o prieš kokius metus atsitiko šitaip, kad aš per kitų asociacijų slinktis išlaidau tokio Bardo Gyčio Ambrazevičiaus kompaktinį plokštelį. Praeina kokie keli mėnesiai, man Gytis parašo laiškų, kad tau skambins tokia Saulius, reiškia, ir man tu Saulius paskambino. Ir aha, tai šitą Saulius vadinu. Pasirodo šitų Saulius, va. Reiškia, gimis ant Dzūkijos Rubežių, Pabradė. Tai va, ir sako, turiu va, tokių idėjų, kad kuriu elektroninį muzikų, ir užkabino mani Petras Zalanskas, ir čia man buvo čiudniausia, sako, net nežinojau, kas yra tas Petras Zalanskas. Man čiudniausia buvo, dalį sako, reiškia, sako, kodėl jau niekur nesgirzi per radijų. Tai kad jau čia nelabai tų profesionalių dainininkų per radijų laikė, o kad laistų Petru Zalanskų. Tai neformatas. Tai iš vis neformatas. Ir aš perklausiau, paklausiau porą dainų, paskui ir man pasirodė yra įdomu. Įdomu, kad Petras Zalanskas bus išgirstas ir priartytas jaunimui, jaunai kartai, o vyresniem gal viski bus tokio malonumo paklausyti kitokios muzikos. Ir kartu susipažinti su jaunu kūrėju. Bet po to aiškinantis, dar atsirado kitokių dalykų ir inspiracijų šitam albumui. Tai jau Sauliau dabar apie viskų prispažyk, nes čia yra pirmas tavo viešas šnekėjimas apie šitų darbų Vaitų Girala. Tai dabar viskų klok, o aš viskų imponent įdėsiu. Tai pažintis mano vyko su Zalansku Dzūkijoje. Reiškia, vyko prie Aukštadvario gireliai. Giralai. Pas draugus vakarojom, ten tokio miško traubelį vakare ir man uždėjo plokštelę. Vienas draugas uždėjo plokštelę, ten indišką indų ragą. Nežinau, ar teko jums girdėti, ten taip įdomi niurzga, kažkokia toksai kaip kažkokia meditacija, net sunku pasakyti, ar ten yra muzika. Ir klausomo kitas draugas sako, čia yra kaip Zalanskas. Sako, kas tas Zalanskas, mes pradėjome aiškintis, diskutuoti. Sako, yra toksai, reiškia, toksai folkloro, kaip jau legenda. Reiškia, nelabai buvo mums girdėta. Bet tai susidomėjau ir pasižiūrėjau ir atsintę nuorodų ir pradėjau, vat, čia buvo prieš 2 metus gerus rugsėjai. Tai va, tada iš viso tada sužinojau, kas jis yra. Aha, tai gerai dar, Sauliau, o tai kas šitom plokštelėm, kiek tų kokių kūrinių, ko čia yra vat, apie jų?
kas pats jis padaryta, kad va toj plokštelėje yra, jo. Man Zelenskis yra iš tikrųjų kažkokį davę tokią magiją kaip šamanas, aš nežinau, jisai reiškia kažkokį tai hipnozės, kažkaip užhipnotizuoja ir apskritai atrodo, kad kažkoks tai Veronika irgi minėjo kažkada, tai buvo kažkokia laidoja kaip dzievulis. Dzievulis. Atrodo, viskas žino, viskas jam aišku, jis toks stabilus, aišku, su gamta darnoj. Ir tiesiog kažkokia net žodžiais negaliu nupasakoti, bet žodžiu užkabino taip, kad pavyzdės kompaktas dabar išėjo. Ir aišku, čia jau vertinti jums arba kitiems klausytojams, bet tai žodžiu, va taip aš ir atsiradau tam Zukulių kolektyvę, po to paskambinau ir Juozui, ir produktas ant stalo. Tai kiek čia tų kokių vis tiek kūrinių, ar ko čia vis kūrinių yra 11 dainų sudėta, ir nėra, kad pilnai visos dainos, visa daina pilna, yra gabalai, kažkur fragmentai, kažkur yra gal ir pilna daina, ir yra elektroninė aranžuotė. Ir ne tik, kad aranžuotė, galima, aš tai manyčiau, čia yra kaip ir savo kūrinį idėjų, bet žmonės jau patys paklauso trubus prie. Gerai, o vis tiek įdomu, tada dar apie patį Sauliau. Tai ar čia tokis jau pirmas iš vis kompaktas, o sakykime, jau ne Zelansko, kokių kitokių dar pats jas yra, ar čia tokis va mėginimas eis šitas pirmas darbas ir daugiau jau bus kažko. Kuo dar pats daro? Na, aš tai dainuoju nuo vaikystės, mano šeima ten visą dainininką ir pas mus visą šventą su dainom būna. Tai reiškia, kaip ir nėra tai, kad aš pradėjau kurti čia, bet neseniai. Ir turėjau grupės nuo 98-ųjų kažkokios tai veiklas su muzika, aš jau galėjau. Yra pas mane grupė, mano grupė yra Fashion Games, kuris įsikūrė. Atsimėkit visi, mažum kuris tai, pakartok. Tai kai grįžti pagėti į lietuvių kalbą. Tai šimtai Zelenskas man daug ką davė tuo metu, nes iš tikrųjų... Lietuviškai možda išvesti šito, nu ne možda atsimėti. Mados žaidimai. Ir čia mano solinė kaip ir karjera Saulius Pindy. Pavadinimas ir jau čia trečias būtų. Trečias plokštelė atvičioje. Ir viena, jeigu kažkam įdomu ankstesnė, irgi galima būtų įsigyti šimtą. Ai, irgi atvežys ir ankstesnių Saulius yra. Nu tai va, kas norėsit, žinokit tadu. Nu tai labai ačiū Sauliau tadu. Viskas aišku. Malogų Norbertas Vėlius. Yra prašęs, kai mes važinėdama į ekspedicijas, tai vis prašydavo, jeigu kas užtiks dainą, kurio yra aukštas dangų šviesios žvaigždės, tai būtinai užrašykit. Nu ir mes kažkada tą vėliau, kaip sakom, už atlapų, sakom, Norbertai, rašyk tiek dienų, kas čia tau, kas čia šventa ta, tie žodžiai, kas, kodėl. Ir jis mums papasakojo tokią istoriją. Kad kai jis buvo jaunas studentas, gal trečiam kurse, jis šiaip yra žemaitis ir Rietavę jį pasiuntė į ekspediciją. Nu, jis ten turėjo vaikščiot, rinkinė tautosaką, o Rietavę, aš nežinau, kas yra, va, žemaitis. Dar skraido juodieji metrai, sako, kad skraido, nežinau. Skraido, jo, taip pat Rietavę. Sako, temsta, matau, tie juodieji gandrai skraido, jų tada buvo daugiau matyti. Žodžiu, sako, darosi baisu ir aš matau, kad aš beviltiškai pasiklydau. Niekur. Jau girion ir iš tos girios niekur. Nu ir sako, kaip toj pasakoj, einu, jonvabalį žypsi ir staiga matau, kaip toj pasakoj, kažkokia žiburiukas. Ir aš einu link to žiburiuko ir matau, kad labai apgriauta, labai sugriauta sodyba. Nu bet sako, vis tiek, nu, žiburėlis kažkas jo yra toj sodyboj. Pabaladoju langanį. Ir išlenda tokia močiutė. Sakau, gal aš galėčiau pas jūs pernakot, aš jau nuostabus žmogus, ne kokias galavariezas, žodžiu, tik mane priimkit. Ta sako, vaikeli, kad pas mus turėtų miegoti. Nu, bet sako, vis tiek, aš jau ten insiskiepijau, per tas dureles insitarpavau. Ir sako, kai aš įėjau į vidų, aš pirmą kartą gyvenime supratau, kas yra bėda ir vargas. Nieko nėra pirkai. Nieko. Kažkoks šiuo... Artimiausias kaimynas, ar 5 kilometrai, tai ateina. Ir viskas, sako, kol dar buvo, turėjom karvę, paskui tą karvę nugaišo, kol turėjom paršiuką, tai dabar sako, kaip jūs gyvenat? Nu tai sako, kartais per savaitę vieną kartą ateina
kaiminė atneša duonos ir ten dar kažką prie tos duonos. Sako, šiaip susirenkam grybų, uogų, nu kažkaip gyvenu. Nu vis tiek, sako, mane prabūdo folkloristas ir aš sakau, klausykit, nu gal jūs mokat arba mokėjot gražių dainų ar reiškia tų seno. Sako, aš tai vaikeli ne, aš tai ne dainininkė. Bet sako, mano vyras tai buvo labai geras dainininkas. Sako, bet jis dabar labai sunkiai serga. Nu, jis pašaukė vardu ir iš skudurų krūvos tokios ampečiaus išlindo jau nebe žmogus, o žmogista. Vieni kaulai ir skūra ir labai aiškių ir drebančių balsų uždainavo aukštas dangus, šviesios žvaigždės. Sako, aš nuo to tuoj pat priėmiau pasižadėjimą. Visiems, kur aš bebūsiu, pasakysiu, saugokit savo šeimą, mylėkim vienas kitus ir saugokit savo tėvus. Jie tas turtas, kuris yra labai brangus. Ir nuo to jis pradėjo prašyti tų dainų. Ir kažkada, aš ilgai nežinojau, kad Zanackas buvo tą dainą. Mes labai draugaudavom su Petruku, jis dar man ten piršo tokį kavalierių, bet jį jau nepanešė. Tai va, ir jis, irgi aš man atrodo, kad lyg rūtuo buvo, kad buvo kažkokia vakaronė Mordosavė ir jis vežėsi pas mus dalį nakvot, bet kadangi buvo labai tamsu, tai jis važiavo su arkluku, dar tik kokias tai buvo to arkluko važiuotojas. Ir dar kažkas sėdėjo tam vežimukį, nes tas vežimukas buvo, nu, vos nevaikiškas, kaip mes juokėmės. O iš paskos dalis susikabinė už to vežimo, virtinė mes ėjom, babijojom sukūti pasiklysti, kokį 10 žmonių. Tai vat, ir tada ryte kepant pautienę, jis padainavo šitą dainą. Aš labai atsiprašau, kad aš taip smulkiai pasakau, bet man taip tiesiog, nu, tokia... iš ties tai labai graži daina. Jos yra labai daug variantų visokių, bet nu kažkaip man šitas taip labai lindo. Jie gali laukus tada laili, ta jis laudusi medę, ar jis ta jis launus medę. Jie pa Tėvulį paširė dėlį, ta jis launį dukerę, alai, ta jis launį dukerę. Arškėtėlę garbuonėlę, nestovi kaip priekia, alio, nestovi priekia. Kapin širsiu, tai iškirsiu, per tvorų išime, esu per tvorų išime. Nor tu kirsi ir kapusi, dar į labiau abujo, o su dar labiau bujo. Kad tu josi į nemeregelį, tau kelius to, o su tau keliu ustos. Aukštas dangus, šviesios žvaigždės, nu šviesa mane kela, alie nemergelio. Dėkojam gerbiamai Veronikai už tokį tikrai širdukį jaudinantį pasakojimą, už mūsų akiračio praplėtimų, už tų tikrai iš Kapčiamiesčio
miškų, iš tų gimtųjų kraštų, iki mūsų per tiek metų atneštų gražų bus balsų. Nu ir dar norim dar pereiti prie paskutinio etapo jau mūsų šito susitikimo. Šitas Žitkauckų Juozukas netiep savo, kad jis čia jau baisiai daug stengiasi ir visko daro, kad jau tuos dziukučius būrti ir kad visų tų veikų, kad jau čia tai dziukai nei kiek neprastesni, nei kaip žemaičiai ar tik kokios jau kitos grupė, to, jau mūsų aš išnėjau. Tų tarmės, ar ne, bet jis dar surado vienu būdu, kaip dzūkiškų tų šnektų mūsų neščin žmonės, kaip jų populiarys. Taigi čia poetas dar Žitkauckas Juozas, žinokit, atvažiavo dar čia šitas žmogus, vienas keliuose asmenyse. Nu ir baisiai jau norėjo, Lemacys, kad irgi labai stengės viskų, tai trečios poezijos savo knygos dar nespėjo išlaist, bet pasakė, kad kitų metų pradžion tai jau bus to dzūkiška. A ne, jau jinai dzūkiška knyga. Pirma, tai tokia lyg atrodo lietuviška, ne? Antron jau yra, tiek, jau žinom, tai jau yra tų dzūkiškų. Tai dar paklausykim poeto, žodžiu, ir kartu tu incitikykim, kad vis dėlto toj mūsų dzūkų šnekta tiekgi tinka. Ne tik tai kalendorų šnektai, ne tik tai gražom dainom, mūsų dzūkų šnekta viskam tinka. Ir romaną možnė, ko gero, parašyti, ale eilėraščiam už širdukės kabinantiem tikrai. Paklausom viską. Prieš skaitant šito eilėraščį, tai turiu pasakyti, kad čia yra tokias vietovardis, minimas Šuralis. Tai jis yra Kapčiamiesčio Kapčiamis ir tai yra Šuralio ežeras ir Šuralio kalnai. Labai dideli tie kalnai buvo. Dabar gal kaip aš jau viskį viskai tai gali sumažėjai, bet man vis tiek yra patys didžiausiai. Nišką savojami, šakmatiau ir žinojau, girdėts girdėjau, kad gražiausiai degula kukuoja žaliuose kvajynuose, palei Šuralio ežerynus, ne už devynių balų, ne už devynių marų, tik paleidų vienų astankinį, katro akies su kožnu dzienu vis mažau ir mažau. Be devynių valandų, be devynių giesmių, be baltų skepetukių ir be tos pakalnan vyšnios, katros devynios šakelės jau ramiai neišturi nei skrandančio špoko švilpimo, nei karvės mūkimo, anei pirmo giesmės posmo iš devynių likusių. Šakramiai žinojau, kad vienu rozu nuskis akis Šuralio vanduvo, įsikasavos visos varlukės ir liks tik toj viena, mano mieliausia anelkutė. Ir aš vienas paskavoju savo naktų ir dzienų alerynus. Pirmucinės lepeškos. Ragis nieko, tik saujukė gelsų lepeškų pasnočina tavo grybavimo pradžių, kaip ir patį dzigimų, bet tik znokas, kad namuose nebūta, o miškai kapinynais nuvejai. Znokas kvapo iš semansinių palocių tokio salsvai gelsvo, o sapnai supleška lepeškuodami geltonom galvukėm ir nežinai, ar jau kelsis, ar iš vis priskelsi. Nunai daugiau buvo, mažo vyra, daug kas supuvį, supudzyta, surytą nesugaunamų slėmokų, dešiniai iš kažkur, iš kur atšliužančių ir kur prapuolančių. Ir lieka tik znokas, sakysia, pirmų lepeškų pošyčkom ir saulukės. Tep ir nepakilusios, aukščiau nykščio nago. Sapno baladė. Viskas išprausta, čysta, žiemos vidurys, medžiai sapnuose pražysta, ant šakutės kožnos avilys, su apspangytom bitėm ir dūmų keliais, juodais kaliošukais prie kelio, tuščiais, anipieskės seklukės, navet dvoko rasos. Viskas
išprausta, čysta. Imk ir pats susivok. Ir įžanga ir mūsų pabaigų bus dabar tokias. Eilėraštis, kad jų mokų vienintelį ant pomicės. Nori, vėryk. Nori, nevėryk. Ir pamiršau. Nori, vėryk. Nori, nevėryk. Vis tiek Kalėdos ateis. Ot žalsys, ir aš pamiršiau. Sakalėlis jarasai, žalia rūta kalėda, kap tu drįsai soduosna, žalia rūta kalėda. Drįsau, drįsau, ne vienas, žalia rūta kalėda. Ir malaida užtarėlį, žalia rūta kalėda. Paskum jauna sėnė laikiau, žalia rūta kalėda. Pas tavo jau gegiulį, žalia rūta kalėda. Atlaikė briedis, devyniaragis, atnešė saulį, ragi dešimtan, išaiškė žmonės, briedžio pasveikyt, žūro, kad saulė šviečia virš miško, o ant žemės sniegas teblizga, kad net viršūnė žalios aglalas, moja tai šviesiai, sveikina saulį, oi tai kalėda, tai kalėdzien, po žalių aglų zuikucis miega, o jo kailio tep blizgiai sniegsi, kelki zuikucį, imk pirščinaitės mano motulas margai nunertas, lysk po šakelėm žalios aglalas, bapūsta lapė numaus kailalį, vai liuma liūta do kalėdzien. Žalios aglalas žalien medelin, kala genelis žalių šakelai, in saulį lakė margas garselis, pro debesėlį saulė sau markstos, siunce žamelai blizgus negelį, o savo sosti baltam zarkolėlin, ragika briedis, devynia ragis, devyniom pėdom, devintant daiktį, devintų giesmį giedant saulį. Oi tai kalėda do kalėdzien, vai vėlių vėlių lik kalėdėlių, baltas siūlalis per širdį eina, baltas takelis arimais branda, vai tai leliumai, tai leliumėliai, vai tai genumėliai, margo genelio žalion aglavan. Tu bernelį jaunasai, žalia rūta kalėda, kap tu drįsai dvaruosna, žalia rūta kalėda. Drįsau, drįsau, ne vienas, žalia rūta kalėda. Pirma laidau brolalį, žalia rūta kalėda. Paskum jauna sėdėjau, žalia rūta kalėda. Pas tavo jau mergelį, žalia rūta kalėda. Puikus choras, ačiū. Viešnagė eina į pabaigų, o kaip suprato, kad kalėdos ateina, ar ne?
tai Kalėdos dovanų metas, tai aš irgi noriu padovano šituos šviežiausius laicinius. Pirmiausiai, tai gerbiam Ilionei. Tadu, gerbiamai Elvyrai. Palaukit bitelą. O čia noriu ir Gabrielės Petkevičaitės. Ir man čia asmeniškai? Čia asmeniškai. Čia man asmeniškai. Čia, o čia debitis. O čia debitis. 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 Ačiū. Aš tą pačią progą norėčiau palinkėti, kai sėsim už kalėdinio stalo, numeskit tuos suknistus, telefonus į šalį. Neleiskite jais naudoti savo vaikam. Pašnekėkim vienas kitu, su kitu. Apsikabinkim, pajuskim vienas kitą. Ir nors sykį, nors vieną vakarą pasijuskim gražią, didelę šeimą. Tik vakarinė žvaigždė mūsų kviečia prie bendro stalo. Žinokim, kad tas stalas šitoj vietoj yra mes. Čia mūsų vieta. Nebus mūsų, nebus Lietuvos. O jeigu būsim mes, tada daug šimtmečių pragyvensim kartu. Sveikatos, kantrybės, ištvermės ir pasilikti Lietuvoje. Ačiū.